Sveiki, bedarbiai. Labą dieną. Nu tai ką, šiandien apie pašalpas vėl klausinėsit, ar jau padarysit kokią staigmeną ir paimsit kokį darbą? Aš pernai, nemėgstu. Eikit į vietą, direktoriau. Gerai, ačiū. Gerai, kraustumės į trečią vietelį, jau kraustaus. Žodžiu, dabar atvažiuos dar porą žmogiliukų, aš vis galvoju, ko čia reitingas 6-3. Aišku, man kojinės metas, tai yra reitingo numušantis dalykas, bet... What the fuck? Taigi, kadangi atvažiuoja publika, ofisiukas išrašė mašinėlą, 7-5 doleriai per dieną, tik tai blemba. Dalykas tas, vairuoja kairę pusę, o vairas irgi kaip namuose, supranti. Reiškia taisyklė pagrindinė, kad aš visada būnu priskretęs prie krašto. Tai čia yra mano pusė. Atvažiuoja sveteliai, laikas apsipirkti. Torts and shit. Agurki. Wings and shit. Ech, absoliutas apie 17 eurų. Kiek tas tada? Sudeda viską tvarkingai. Hey. Ok, apipirkau hebra maistais visokiais gėrimais, be abejo. Kad nereiktų po to čia atskritus, dar į parduotuvę, ieškot maisto, aišku, visi norės valgyt. Va. Tai dabar varau jūrų uostą pasiimti. Publika. Sakė, prie pasų stovi. Čia 7 minutės važiuot. Mašina laukia prie durų. Šiandien mašinos tai mažai bus išnaudoti. Matom, American Airlines atskridė. Thank you! $2 Ok. Kur dabar tie veltėdžiai? Wow, like you're here. Nice. Rastaman, ganjaman. Jamaica, Caribbean. Rastaman, ganjaman. Babylon is where we stand. Da, sakė, fotkinas ir liko paskutiniai. Dabar reikės laukti jau nešitikrinant čimodanus. Aš būsiu tavo pakeleivė ir tavo nuotaka naktų, kol šoks aistringa meilės deivė ant mūsų kūno uždegtų. Aš būsiu tavo pakeleivė, kol vasara nepasibaigs. Ką? Sveiki, galvojot, aš šiandien karščio lauksiu kaip koks duchelis. Geras, automobilių atvažiavo. Ką jūs? Jėga. Susitikimas tai prabangus sutikimas. Ne, tai jo. Žmogus 5 minutės praleido. Ko nepatenkintas? A, be karšta. Uh-huh. B, labai brangu. Uh-huh. C, norėt maudytis, bet ten ekskavatorius jūra. Maudosi dabar ekskavatorius. Sakė, labai brangu, Vaidas, niekada čia nevažiuot. Dar kuprinė pamėtė, ai, radau. Vylioja platus toliai, nežinomi kraštai. Nutolsta gimtas sodžius, pažįstami veidai. O širdį vėl spaudžia. Galiu tik pasakyti, kad šita viešbučio reitingas yra 6-3. Salut. Jau, fainai, iš karto. Kairuose, aš ką tik valdžiau visą šitą chatą. Mylimiausias jaunėlis. Atvažiavo vienas tą lovą, pasiėmė kitą statą. Kur man mėgot? Grįšiu ten, kur buvau. Žiūrėk, kur tu vyksta, yra fainai. Ką? Viena bomžių kambarį. Nu. O bomžių kambarį. Aina, našu ten. Ai, tu kaip fainai liuks. Ir tu vyte, va, bim.
Tuvas priklijuotas. O aš kepurę pamečiau. Ble, kaip mes ten buvom, žinai. Oho, čia tu pripirkai tiek maisto? Ne, paliko juodžiai, atnešė. Tai ošim kiekvieną dieną. Dėktinėlė atšaldyta, nu ką tu pasakysi? Nu, ką turim? Va, ką tik buvo screwball. Tokie mažiai labai vienetukai. Yes. Va, tas turbūt įdomiausias. Labai gerai. Šitą reik dėti į šaldą. Oi, ką gerai, stalas. Kaip šitas. Žiūrim, ar geras. Kaip ten tas vaistas? Uradanas. Nenori namą, mamiu? Ne. Ne, vyksta. Virimo, tušinimo. Dalyvaut noriu. Nu, varysim į plėžiukus kokius, tai šis nenorėsit. Uradana! Aš negaliu tiek išgerti per vieną kartą. Ar tai negerai? Ir tu negerai. Mėgaukitės. Aš tai noriu, kur mano? Uradana? Uradana. Kaip jis ten besivadinti? Ne, nu, žinai, tai vaistą uradana plėžusą. Kur užmaišydavai putodavo, kai skrandys. Kaip ir vadinasi uradana? Tai. Urodanas. Pasidarėm valgyt. Darim ir išgert. Gal kokį vaidėjim linkėjimą Antanui? Eilė raštuką gal kokį turite? Lai tik gera, o ne bloga, būna jums Antanai bloga. Ačiū. Nemanau, tas vienas iš iškevčių. Karas čia pasakyt. Gerai, gerai. Va, pakerta viskas. Aš jau toks kaip gidas, va, čia buvau, va, vėl. Galiu parodyti, kur nueit, kur pavalgyt skaniai, jeigu domina. Bet kadangi jau pasikepėm namuose daug. Tradičiai. Dar vieną. Geriau ait maudinių, negu ne ait maudinių. Vaidai, kur tavo pasas? O. Pasas. Su pasu. Vandenyje. O, šilta, ne? Šilta. Gilėja? Ai, jau nėra. Bet... Nu, davai. To tau, kaimok! Nu va, prisikviečiau. Na, tikrai negalėčiau sakyti, kad žmonės turintis miesto, kažką iš miesto, grinai yra kaimiškų vietovių gyventojai, bent jau kultūroje. Gerai, atvažiavam į sostinę Basteras. Šiandien yra Friday night, tai mes pasiruošę party all night long. Gal gali pataisyti miestelio elektrą? Įvada pataisyk. Ką biškį paremontuoji. Anglija. Duris išėmė. Išėmė duris ir įdėjo į vidų. Taip, dabar jau esame čia. Buvome ten. Ir einam kitur. Žodžiu, nuo 6 valandos tamsų jau pasidaro. Taip biškį gaidys. Nes čia yra dabar vadinama Independence Square. Praėjo mano vyras, dar kitaip angliškai vadinamas my man. Mama norėjo nupuoti bažnyčią. Ir atvažiavo mėlynas autobusiukas. Ir atvažiavo kas? Mėlynas autobusiukas, lekis vėliks mėlynais. Sėčiau jau patraukt pasiūlę mamai. Čia turbūt koks nors. Tenka pripažinti grožmės Alytaus miesto valstybė maždaug, ne? Valstybė, jo, o šitas miestelis tik Kuršėnai, taigi. Alytaus, čia būtų taip, Alytaus valstybės sostinė Kuršėnai. Tie namukai tokie biškai iš Westerno atrodo, netikri. Tai yra sandraugo šalių, tai čia visi angliškai. Čia koks nors teismas. Nu, miestelio Big Benas. Šiaip čia visai gražu, hebra. Gal Bastera. Gal gražiau negu Kuršėnuose vadinti. Ne, va, Basteras maloniai stebina. Čia kaip kokiam, žinai, studentų miestelį. Tu
žiūrėk, Liburdu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Gerai, einam pažiūrėti, kur vyksta judesys. Miksuok. Pagal vaizdą atrodo, kad čia Skittles šalis. Skits. Žinau šitą žingsnį. Kazinkė. Aiškis su abejoja, bet tikrai nueis. Žinau tą tokį įėjimą. Kaip skersa žiūri. Nu, kai skersa žiūri, bet kojas vis tiek veda ten. Kaip garsas viduje. Bičiulė. Astronautė, astrologė, kosmonautė. Viena ryškiausia žvaigždė visame. Tai yra kas? Ir tai yra... Jupiter. Jupiter ten? Jo, o ten kur mažesnė žvaigždė? Palauk, aš prizuminsiu. Ai, tikrai matysiu. Akvarijus, vandenis. O tai kur Saturnas? O. Jo. Matosi žvaigždė. Čia, kadangi dangos pakankamai šviesus, tai matosi tik pačius ryškiausias. Ačiū astronautė, astrologė, dabar mes apšviesti. O čia kas per... Manau, čia bus kas čia per planetą šitą? Kas čia man šitą planetą? Nusukogin. Garaže sėdė? Einu, na. Dėl to ir išsikraustė, kaimynai, langai užkalti. Kas užvarbės? Čia nereikia šaldytuvų iš tom prekiam, čia yra šaldytuvų. Imk sietką. Nu gerai, palauk, dabar ką, salotą? Nu ką, viską suėdėm, ką pripirkau už šiam eurų, viską suvalgytą ir pusę išgerdą. Čia yra avokadas. Meskį, sigi. Ketšiu. Tie nėra su mažesnė normaliu, su mažesnė. Čia pirmą kartą. Kiek? Du šiam. Buteliukas? 2 eurų šiam. Dvigubai. Bet laidas tai šis pat, 3 eurų. Eiktina. Visgi nusprendėm, kad reikia stiprą. Reikia vietinį stiprą. Vietinį stiprą. Iki 16 eurų degtinė. Man atrodo, buvo žia, padalink. Padaryk jam 6 iš to, 2,7. Iš... O ko šiuo žiūrėk 16? Nu, tai žiūrėjau, gal, ai, nežinau, ar nori šitą. Kiem 6 iš... Iš 2,7. Nu jo, 17 eurų. Gerai. O, čia mūsų. Italija. Mount Gay. Kur Smirnov? Italija. Italijos. Pasik, Vaidai, imam agurkus? Imam. Kiek kainuoja? Pimpaliukas. Čia kainuoja 6 eurų. Tiek pimpaliukų dalinti 6 eurų. Beveik 6 eurų pimpaliukas. Ne, šiaip tikrai brangu. O ne? Nuogo žmogaus apžvalga, Vaidas. Tai prašau. Kiek bulvė? Pirkam 2 bulvės. Kiek sakiau, 3,40 eurų už 2 bulvės, viena bulvė 1,70 eurų. Papigiai, nu. Vyto gėrimukas skanus, ginger kažkoks tas, 4,20 eurų. Bet čia kromas, tai yra kromas. Nu, šitas gėrimas, va. 8 eurų, va tai prašom. 8 eurai? Jo. Kas, ginger? Romas. Tai nedaug. Tai ką, tai gert ir gert, nevalgysi. Ne, tai faktas, faktelis. Ai, kiek muffins paimė? 7,50. Čia 7,50? Pasakym, iškiungiam, kodiškia, nu čia pizėra. Tai va, čia buvom naktį palikę keksus, tai čia buvo sugužėję chebros, a dabar jau nebežinot kur dėtis, ane? Turbūt jum pasakė, kad čia buvo keksas, jūs atvarę džiūrit nėra, galvojat, kad draugeriai apipiso. Kiti jūsų draugeriai, man atrodo, dar gal ne visi, bet šalituvė sėdi. Va. Iš vasaros į Antarktidą. Tiksliau gal į Lietuvą. Čia į Antarktidą. Hebra bus apipiso, taigi sakė, kad bus keksų. Einam iš proto, nušoksiu nuo stogo. Mama, kepi kiaušinius, ar ne? Yes! Puodė? Šiandien nusprendėm, kad reikia Lilui pervesti pinigų. Reiškia taip, Lilas gauna eurą 2-3 iš manęs sudaina už tos, kurie Edmundas Kučinskas. Mama siunčia laimės žimurys Edmundas Kučinskas ir raudonom rožėms sninga.
Ar jis pasiruošė? Parodik telefoną. Are you ready? One, two, three. Siunčiam. Klaida. Palauk. Gerai, jau 11 valandą, mes dar kirmijam. Klausyk, pasikabinau šortus, spė kur jie. Beach towels, oh. Oh, eik tu, na. Jof, tu išlai. Ja, nuimi, karoči. Eik tu, šik. This... Sorry, my brother is degrad. Ne, ant slugelį, nu jo, nukrito. Tai šluok stogą dabar. Šluok stogą. Žemyn, va taip, į save. O, dabar į save šluok. O? Ok, trauk. Gerai, gerai. Gerai, gerai, gerai. Dar aukščiau šluotą pagal. Gerai. Jei nesupri. O. Iš ką čia įsibėgėsi? Palauk, aš iššūnu. Jis prot atsilikėl. Thanks, pal. Ačiū. Visi jau bravi. Išeina. Klausykitės, renkatės į mitingą kažkokį. Du, turiu, turiu, turiu vieną. Two. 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 Wow. Wow. Good. No good. Viskai praskėdė į baseiną, ne? Išpylė gėrimą. Į galo plačiai. Gerai, man aš nepavydžiu šitų visų Bentlių, tenai Ferrarių ir ten vilų su marmurinės. Aš nepavydžiu, žmogus įsidirbo, bet tu būk malonas, atiduok valstybei. Atiduok, tu būk visuomeniškas. Škrūbo. Tai yra numatę įteisinti fizinių asmenų turto mokestį. Jis mažintų socialinę atskirtį. Tai, žodžiu, elektros neturim, karšta visose chatose. Žostkai. Kas? Ir jinai neturi. Žodžiu, nieks neturi. Ar tu ją matėjai? Ar tu ją matėjai? Labas rytas, vaikinai. Atvažiavam į... Labas rytas. Tis. Sumokėjom $15. Šiaip daugokam iš tikrųjų. Bet čia yra, man atrodo, top vieta, ar ne, kaip rodė. Daugiau tikėkime, skirsime savo pinigus tik maloniem dalykam. Pavyzdžiui, už kem 5 išėjo didelis, kas iš B raidės? 2 litrai Ramo. Ramo butelis. Hello. Yes, yes, yes. You are very beautiful and nice. Thank you. So where we can go? Okay, you just follow the wall straight ahead and then you park at the power you go. And then walk around. And walk or drive? Drive. Thank you. Va, išleidom po 15. Kaip galvoji, ar čia vertas kiekvienas išleistas? Vaidai, pristatyk mūsų automobilio numerį. Ai, mūsų automobilio numeris yra R, kas reiškia Rokiškis. 319 automobilis Rokiškis. Aš gyrę savo lopšių vadinu, čia gimiau, žvėrių takais. Aš tiesiog norėčiau atiduoti didžiausią pagarbą amerikiečių inžinieriui John Conditioner. Thanks for inventing air conditioner, because we cannot anymore. Kaip galvoj, kas išrado kondicionierių? Sveiki, totalus kaifas, plus 30. Neprakaituojam, nelpsam, gerai leidžiam laiką. Labai gražiai maikė tokia. Retro. Kas turi? Nelabai, gobikas turi. Iš kur lyja, nuo ko? Kuris lyja? Kuris pabezdėjo, kuris lyja iš jūsų? Ant kiek jie patrankų visur turėjo, ta prasme, net ir atsiremti žmogui į patranką. Va, eini, ne. Ne, tai patrankos buvo vartai. Tai čia tik sukišo kaip turėklą. Ta prasme, tai turėjo dafiga patrankų, kad galėjo turėklus daryti iš patrankų. Pažiūrėk čia kaip Anglijoje, bet ne Anglijoje.
Hebra, 15 baksų, jum gaila už šitą. O kas ten per salą vaidys prieki? Ir šelatras iš jūsų. Man atrodo, abudu į latrino. Kiek skaičiau, spalis nėra pats geriausias laikas keliat po Senkicą. Turistų praktiškai nėra, tai irgi tą supranta greičiausiai. Bet tada mažiau turistų. Ar chato kainos krenta? Greičiausiai, kad ne. Galvoju, užpildysiu, bet jau kažkas prašė, mėgdžiai, bet va ne. Oh, yeah. Kaip sakiau, vėl patrankos naudoja. Ant belia kur? Jaučiu, jeigu šitą laikai teisės regitros, irgi patrankas padeda turi apvažiuoti. Na, įpargau, kas siūlo. Ką? Ten, na, įpargau, kas siūlo. What do you have? O jam irgi dar įpilta, ar ką? Ne, ne, tiesiog. What is that? Sigins straugė. Vietinį gėrimą. Su bachurenzais. Pažiūrėkit, kaip čia gražu. Žalia, tviska. Nu, bre, nu, tikrai, nu, prieš ten porą savaičių, nu, kur, nu, bet tikrai Senkicė, negalvojau, kad galėjau. Senkicė, dabar dar važinėjom Senkicė. Mama su vietinė. Tas rūpas beje, visai nieko. Kaip būna, taip netikėtai pasisuka dalykai. Senkicė. Gerašu. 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 Gerašu, šu, šu. Yeah, čia yra iconic, scenic, very nice. Par atvažiuojam su automašinom į kaimą, kur pigus benzinas. Štai levas, vytokas ir krūmas razinų, ten klėtis, kur Olga kuteno. O laikia gyva. Nu, čia turbūt yra gražiausia, ką mes turime, ar ne? Yes. Taip. Taigi, ką tik paplaukėm, bet padarėm išvadą, kad šitas debesis nuo Nevis salos niekada nenueina. Tiesiog amžinas debesis. On to kalno tokia pilis, belia kokia, bet niekada nesimato, kad jinai yra, tai žmonės galvoja, kad jos nėra. Yo, man! What's up? How you doing, guys? You guys enjoying your stay, man. Yes! Ne, tai čia visokius numeris turi, bet kad toks iškilus būtų. Kas čia per galvą? Thank you. O tai tas netrikdo, kad yra 8 eurai? Biški, bet labai norisi, ne? O tavo maikė čia kokia, su kuo? Be nieko, be logotipo. Nėra jokio kažką vaizdelio. Nėra. A, iš vidaus, ar ne? A, supratau. O ką? O nieko, daryk, ką darai. Gali paleist kompą? O, galim dirbti.